Tai kas čia tavo atsitiko? Kodėl čia stovi? Neturiu pinigų. O tai kur tavo pinigai? Nedirbi? Nepriima į darbą, neturiu patirties. Tai aš tau galiu pasiūlyti darbą savo įmonėj. Jeigu tau tenkina toks variantas, turėsi va ir pinigų, visko turėsi, užsidirbsi namą savo, turėsi mašiną. Tinka viskas. Tikrai tinka. Ar nulipsi? Jo. Jo? Nu tai atsargiai. Gerai, žiūrėk, dabar sutariam. Taip, aš tau duodu kažkiek iš savęs pinigų. Ir tada nuvažiuosim į įmonę. Įdarbinsim tave ir galėsi užsidirbti ten pats pinigų. Ar tinka? Tinka. Tai žiūrėk, aš tau paduodu. Va, prašau, pasiimk. Dėkuoju. Ir dabar einu į apačią, kad čia šunų nepridarytum. Sveiki, pareigūne, ar galite papasakoti, kas čia įvyko? Na, tai atvažiavus į iškvietimą dėl žmogaus, buvo pranešta, kad žmogus nori sužudyti. Atvažiavus į įvykio vietą, čia žmogus jau man po dešinę, jau buvo atkalbėjęs jį nuo savižudybės. Kiek suprantu situacijos, tai dėl to, kad miestas nepasirūpina gal kai kuriais žmonėmis. Žmonėm tiesiog yra blogai pragyventas, blogas pragyvenimo lygis, negali susitvarkyti tam tikrų išmokų ir panašiai, tai tiesiog žmogui atsibodo dėl to gal gyventi. Bet ačiū Dievui, turim žmonių, kurie gali tai padėti ir padeda išspręsti žmonėm problemas. Sakykime, atstovauja vos ne psichologą ir ačiū Dievui, tokie žmonės dar padeda ir išgelbėti kitų gyvybių. Ačiū Jums, pareigūne. Ar turkai, ar galite papasakoti plačiau, kodėl sugalvojate iš tikrųjų padėti šitam asmeniui? Nes ne kiekvienas tai padarytų. Šitam asmeniui nusprendžiau padėti, nes anksčiau 10 metų gal atidirbau policijai. Tai kaip ir mano pareigūnas ir išėjau, vis tiek noriu padėti žmonėm, suteikti savo pagalbą, kurią galiu. Jau ar neketinate toliau tada tapti pareigūnu ar kažko panašaus? Šiuo metu esu įstojęs į kariuomenę kaip savanoris, tai galbūt, kad ten dar pasiliksiu į kokią karo policiją ar kažkas tokio. Ačiū Dievui, kad turime tokių gerų žmonių.